Labas vakaras. Šiandien mes turėsime seminarą, tema ugdant charakterį amžinybei. Šiandien mūsų lektorė yra Karen Holford. Ji yra šeimos vaikų moterų skyriaus direktorė Transeuropinėje divizijoje. Ji turi ugdymo ir vystymo psichologijos magistro laipsnį, santuokos ir šeimos terapeutė ir taip pat nuostabi krikščionė. Thank you, Gina. It's lovely to be with you all again. Labai malonu būti vėl su jumis. I really enjoy coming and sharing these ideas with you and this learning. Labai smagu vėl sugrįžti ir dalintis tomis mintimis, kad mes kartu mokytumėmės. And I'm really excited to talk to you today about character. Ir man tikrai šiandien nuostabu kalbėti, dalintis su jumis apie charakterį. I remember when my children were quite small. Pamenu, kai mano vaikai buvo maži. And being aware that as a Christian parent, I should develop their character. Aš žinojau, kad aš kaip krikščionė, mama, ar kaip krikščionis tėvai, aš žinojau, kad vaikams reikia ugdyti charakterį. But no one really told me how to do that. Bet iš tikrųjų niekas man nepasakė, kaip tai daryti. And then a few years ago, I was involved in a special project. Ir prieš keletą metų aš buvau įsitraukusi į projektą. And I learned the latest information about how to nurture character. Ir aš išmokau sužinojau naujausią informaciją, kaip ugdyti charakterį. And how today researchers think that character development is so important. Ir šiandien tie, kurie atlieka tyrimus, jie yra įsitikinę, kad yra labai svarbu ugdyti charakterį. It's good for us all to develop our character. Yra svarbu visiems ugdyti charakterį. All through our lives. Per visą savo gyvenimą. And it's interesting that even those who are not Christian believe this is important. Netgi ir tie, kurie nėra krikščionys, jie tiki, kad ugdyti charakterį yra svarbu. Because people who develop their character strengths are healthier in their thinking and in their lives. Žmonės, kurie išugdo charakterių stipriąsias puses, jie yra laimingesni ir sveikesni gyvenime. And they are really good for families and communities. They care. Labai gerai tokie žmonės, kurie yra visuomenėje ir šeimoje. And the more people we have with good character, the better our communities and organizations will be. Kuo daugiau mes turime, kuo daugiau yra žmonių su užugdytais gerais charakteriais, tuo geresnė visuomenė, tuo geresnės organizacijos. So what should we do today? Ką mes šiandien darysime? We're going to look at character development and why it's important. Mes pažvelgsime į charakterių ugdymą ir kodėl tai yra svarbu. And I'm going to introduce you to the 24 most common character strengths. Aš supažindinsiu jūs su 24 pagrindinėmis charakterių stiprybėmis, kurios yra populiarios, žinomos šiandien. And we will learn how to nurture them in our children and in ourselves. Ir mes išmoksime, kaip ugdyti charakterį vaikuose ir savyje. So what are character strengths? Kokios yra charakterio stiprybės? They are positive ways of thinking and talking and doing that give us energy. Tai yra teigiamas mąstymas, teigiamas kalbėjimas ar darymas, kuris suteikia mums energijos. And they give us better health, lives, and relationships, as I said before. Tai suteikia mums geresnę sveikatą, geresnį gyvenimą ir geresnius santykius. And we can start nurturing these character strengths at quite a young age. Mes galime pradėti ugdyti charakterį nuo jaunų dienų, nuo
amžiaus, kai vaikas dar yra mažas. Because when we know what these strengths are, Kai mes žinome, kokios yra charakterio stiprybės, we can spot our children using them even when they're very tiny. mes galime padėti vaikuose ugdyti tą charakterį, kai jie yra dar labai maži. For example, a 2-year-old might help his baby brother. Pavyzdžiui, 2 metų vaikas gali pradėti padėti savo mažesniam broliui. The baby throws the teddy bear onto the floor, Pavyzdžiui, kūdikis numeta meškiuką ant žemės, and the little brother picks it up kindly and gives it back to him. o mažasis brolis maloniai paima nuo žemės ir paduoda jam. And when mummy says, oh, you are a kind big brother to give that back to your little brother, Kada mama pasako, o, tu malonus, tu geras vyresnysis brolis, paduodi savo mažesniajam broliui meškiuką. the 2-year-old learns what kind means, Tada 2 metų vaikas pradeda suvokti, ką reiškia malonumas, gerumas. he learns that kind is a good thing to be, Jis pradeda suvokti, kad malonumas, gerumas yra geras dalykas. and mummy likes it when he's kind. Ir mamai patinka, kai jis yra malonus. And the next time something may happen with his little brother, Ir galbūt kas nors atsitinka kitą kartą su jo mažesniuoju broliu. somewhere in his head he remembers kind. Ir tuomet kažkaip jis savo galvoje prisimena, kas yra gerumas, malonumas. Kind is doing something that makes my little brother happy. Gerumas tai ką aš darau ir tas darimas padaro mano mažesnį brolį laimingesnį. Kind is good, so I will do something kind. Gerumas, malonumas yra gerai, tai aš darysiu daugiau, aš būsiu malonesnis, geresnis. And in order for that to happen, mummy needs to know, or daddy, what the different character strengths might be. Ir kai tai vyksta, tiek mama, tiek tėtis turi žinoti, kokios yra charakterio stiprybės. And that's why we're going to learn about these 24 main character strengths. Ir štai šiandien mes išmoksime tas 24 charakterio stipriasias pusės. Because when we know what they are, then we can spot our children doing them. Kai mes įsiaiškinsime, kai mes išmoksime, tada mes galėsime padėti vaikams ugdyti charakterį. The book I read about character was by this lady, Jennifer Fox Eads. Knyga, kurią aš perskaičiau apie charakterį, ją parašė moteris Jennifer Fox Eads. And I like her definition of character strength. Ir man patinka, kaip ji apibrėžia, kas yra charakterio stiprybės. They are durable, that's long-lasting qualities that describe us at our best. Charakterio stiprybės yra tvirtos pagrindinės charakterio savybės, kurios geriausiai apibūdina mus. What can you do when you're functioning at your very best? Ką mes galime padaryti, kai mes funkcionuojame geriausiai? And I find that so encouraging. Aš supratau, man tai buvo didelis padrąsinimas. For example, I think I'm fairly patient. Aš manau, kad aš esu kantri. But then sometimes I have to wait in a long queue in security at the airport. Bet kartais man tenka palaukti ilgoje eilėje, kai tikrinamas saugumas ir uoste. Or I have to wait an hour for my pastor husband after church. Arba aš turiu bažnyčioje laukti savo vyro pastoriaus. And then I don't feel so patient anymore. Ir tuomet aš daugiau nebesijaučiu kantri. And I think, oh, maybe I'm not so patient after all. Ir tuomet aš galvoju, gal aš nesu tokia kantri. But Jennifer says, what can you do at your best?
bet Jennifer, autorė tos knygos, sako, kad tai, ką mes darome, geriausiai. Think about those times and not the times when you find it difficult to be so nice. Pamastykite apie tuos laikus, kada jums, kai yra tai gera galimybė, geras laikas ir kaip jūs tuomet išnaudojate tą savybę. So character describes you when you're at your very best. Charakteris apibūdina jūs, kai jūs esate geriausiai. And I think that's what God thinks about us too. He thinks about us at our very best, even better than we can think of ourselves. Taip yra ir su Dievu. Dievas apie mus galvoja tuomet, taip, kai mes elgiamės geriausiai, kada mes save parodom geriausiai. So let's look at this Bible verse. Pažvelkime į šitą rašto vietą. You can just read it out of the screen for them. Todėl parodykite visą stropumą, kad savo tikėjimu ugdytumėte dorybę, dorybę pažinimą, pažinimų susivaldymą, susivaldymų ištvermę, ištvermę maldingumą, maldingumu brolybę, o brolybę meilę. And go on more. Kai šitie dalykai jumise gyvuoja ir tarpsta, jie neduoda jums apsileisti ir likti bevaisiais mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus pažinime. So Peter says, keep adding character strength to character strength in your life. Petras rašo, kad mes turime ugdyti charakterių savybę, pridėti vieną po kito savo gyvenime. And several of the things he mentions are actually the character strengths we look at today. Ir tie dalykai, kuriuos jis pamini, mes šiandien pažvelgsime, kai kalbėsime apie charakterį. And Peter invites us to keep growing these all through our life. Petras padrasina mus, kad mes ugdytumėm tai per visą savo gyvenimą. So that what we are learning about Jesus can be lived out effectively in our lives. Kad tai, ką mes sužinome apie Jėzų, būtų efektyviai panaudota mūsų gyvenime. So character strengths, they enrich our lives by helping us to be respectful and respected. Charakterių stiprybės praturtina mūsų gyvenimus ir padeda mums, kad mes būtumėm gerbiami ir gerbtumėm kitus. They help us to learn well and to work well. Jos tos stiprybės išmoko mus dirbti gerai ir mokytis. They help us to make good contributions to our community. Jos padeda mums teigiamai prisidėti prie bendruomenių. We have better relationships and healthier lives. Mes sukuriame geresnius santykius ir gyvename laimingesnį gyvenimą. And we're much more effective and loving witnesses to God. Ir mes esame naudingesni liudytojai dėl viešpaties. So think about God's character for a moment. Pamastykime truputį minutėlę apie Dievo charakterį. If we were all together in a room, I would ask you to work in twos and make a list of God's character strengths. Jeigu mes būtumėm vienoje patalpoje, viename kambaryje, aš paprašyčiau, kad mes dirbtumėm visi kartu ir padarytumėm sąrašą, koks yra Dievo charakteris. And I wonder what would be on your list. Įdomu, koks būtų jūsų sąrašas? God is patient, he's trustworthy, he's kind, he's creative, etc. Dievas yra kantrus, Dievas yra ištikimas, Dievas yra malonus, Dievas yra kūrybingas ir taip toliau. And it's interesting that when you go to different countries around the world, Įdomu, kai mes apsilankome skirtingose pasaulio šalyse,
we find that there are 24 character strengths. Mes sužinome, kad yra 24 pagrindinės charakterio savybės, that are valued in every culture around the world. kurias labiausiai vertina pasaulio kultūros. And we know they must be really important if they are valued in all these different cultures. Tikriausiai jos turi būti labai svarbios, jeigu jas vertina visos pasaulio kultūros. And when I read this, I wondered, is this God's character written on our hearts? Kai aš sužinojau, kai aš perskaičiau, aš mąsčiau, ar tai yra Dievo charakteris, kuris yra įrašytas mūsų širdise, That deep down in every culture, these same things are valued. bet giliai širdyje kiekviena kultūra tai vertina. So let's have a look at these 24 character strengths. Pažvelkime į 24 charakterio stiprybės. They're like in 6 different categories. Jos yra padalintos į 6 skirtingas kategorijas. They're wisdom, courage, humanity, Išmintis, drąsa, žmogiškumas, justice, temperance, and transcendent. teisingumas, susivaldymas, skaidrumas. And then under those, we have the different character strengths in these 6 categories. Tuose 6 kategorijose, charakterių savybių kategorijose dar išvardintos, po kiekvienos kategorijos dar išvardintos kitos savybės. And if you would like to take a photograph of one slide, this is a useful one to take a photograph of. Jeigu jūs norite nusifotografuoti vieną skaidrę iš visų esančių skaidrių, tai šita skaidrė būtų svarbiausia. Because one of the most useful things we can do is to know what these character strengths are. Vienas iš svarbiausių dalykų, ką mes turime žinoti, tai žinoti, kokios yra charakterių stipriosios pusės, charakterių stiprybės. Because growing character strength starts with recognizing them. Tam, kad charakterių stiprybė augtų, pirmiausia, ją reikia atpažinti. So which character strengths am I best at? Which are my strongest ones? Kokios yra mano charakterių stiprybės, kur aš esu stipriausias? And we call them strengths because we can strengthen them all through our life. They're not static. Mes jas vadiname charakterių stiprybėmis, nes mes jas galime stiprinti per visą savo gyvenimą. Then we're not born with them or not born with them. We choose them and we work on them. Mes negimstame su charakterių stiprybėmis, mes išmokstame ir stipriname jas. And there is nothing more encouraging to develop a character strength for a child Nieko nėra labiau padrasinančio, kaip išugdyti savo vaikuose charakterį. than an adult saying, that was so kind, that was so courageous, that was so humble. Kai suaugę pasako, tai buvo drąsu, tai buvo, tu buvai nusižeminęs. And by identifying them and letting the child know we have seen them, they want to choose to do more of it. Kai mes atpažįstame vaikuose, kai mes padrasiname juos, vaikai nori labiau ugdyti charakterį. So the first category of character strengths are the wisdom strengths. Pirmoji charakterių stiprybė yra išmintis. Interestingly, one of the wisdom strengths is creativity. Labai įdomu, kad išminties stiprybė yra kūrybingumas. I quite like that Man patinka, because I like being creative. nes man patinka būti kūrybiškai. But I think when I was growing up, people didn't always think my creativity was wise. Prisimenu, kai aš augau, žmonės negalvojo, kad mano kūrybiškumas yra išmintingas.
And now I can go, yes, see, my creativity was a good thing. Dabar aš galiu pasakyti, taip, mano kūrybiškumas buvo išmintingas. Then there's curiosity, which is an interesting one, being curious, wanting to learn. Smalsumas, būti smalsiam. So curiosity is asking questions, wanting to find out more. Smalsumas tai yra klausti klausimus, norėti sužinoti daugiau. And then there's a love of learning, which is associated with curiosity. Po to, po smalsumo seka meilė mokslui. And there's this ability to look at the big picture and be wise in the big picture. Išmintį taip pat sudaro sugebėjimas pažvelgti plačiau arba kitaip pažvelgti į situaciją. Sometimes I'm so busy looking at the problem in front of me, I find it hard to see the big picture. Kartais aš taip susikoncentruoju į savo problemą, kad man sunku pažvelgti, matyti didelį paveikslą. But I have an amazing colleague who has perspective, who helps me to fit what I'm doing into a bigger picture. Bet aš turiu nuostabų kolegą, kuris padeda man įžvelgti, pamatyti didelį paveikslą. So the first character strength we look at is curiosity. Pirma charakterio stiprybė, kurią mes pažvelgėme, tai yra kūrybiškumas. And for each one, I've included a Bible verse for you to look at. Kiekvienai stiprybei aš parinkau Biblijos eilutę, kurią jūs galite pažvelgti. And we can think which Bible characters were creative. Pamastykime, kokie Biblijos veikėjai buvo kūrybiški. Well, I think David was creative in writing his psalms and songs. Aš manau, kad Dovydas buvo kūrybingas, jis rašė psalmes. Noah might have to be creative to figure out how to feed all the animals on the ark and keep them safe. Who? Noah. Nojas taip pat buvo kūrybingas. Jam taip pat reikėjo kūrybiškumo, kad jis išmaitintų tuos visus gyvūnus, kurie buvo arkoje. And even Mary was creative by using a manger for a bed for Jesus when she didn't have a cot. Marija taip pat buvo labai kūrybinga, kai jinai padarė lopšį Jėzui, kai jam reikėjo gimti. Creativity is not just about making a mess with paint. Kūrybiškumas tai nėra, kad sumaišyti dažus ir padaryti netvarką. It's actually the ability to look for unusual and unexpected solutions to problems. Kūrybiškumas tai sugebėjimas atrasti netikėtas ir nelauktas išeitis iš situacijos. And in many companies, an ability to be creative is what they're looking for, because people then can solve problems. Daugybė įmonių, jie ieško žmonių, kurie būtų kūrybingi tam, kad galėtų išspręsti problemas. And the world has many complex problems, and the creative people are helping to solve them. Pasaulyje yra daug problemų ir kūrybingi žmonės gali padėti išspręsti. So encourage children to look for creative ways to do things. Padrąsinkime vaikus, kad jie kūrybingai pažvelgtų į dalykus. Maybe make a new kind of drink out of different fruits, make a smoothie. Galbūt jūs padrąsinkite savo vaikus padaryti gėrimą iš skirtingų vaisių. One of our family members, when we all get together, has a pizza competition for the children. Vienas iš šeimos narių, kai mes kartu susirenkame, suorganizuoja picų lenktynės. And they all have to create a pizza that has never been made before. Kiekvienas dalyvių, kurie dalyvauja tame, turi sukurti picą taip, kaip jie dar iki šiol nedarė. And we have to choose the best one. Ir mes tuomet išrenkame geriausią. Or you can find something in your house and list 10 different ways you could use it.
Galbūt jūs namuose suraskite 10 dalykų, kuriuos galėtumėte panaudoti, like an egg box or a jar or a brick. pavyzdžiui, galbūt koks nors ąsotis, koks nors kiaušinių įdėklas ar dar kažkas. You might think it's just a game, but it helps them to start thinking creatively, solving problems. Galbūt jums atrodys, kad tai tik žaidimas, bet vaikams padės, išmokys juos kūrybingai pažvelgti problemą. So, curiosity, wanting to discover more. Smalsumas, noras atrasti, sužinoti daugiau. I think Solomon was quite curious. He wanted to learn more, discover more. Aš manau, kad Saliamonas buvo smalsus, jis norėjo atrasti, išmokti, sužinoti daugiau. And we can encourage children's curiosity when we follow their curiosity and help them to discover more, whatever they're interested in. Mes galime padrasinti vaikuose smalsumą, kad vaikai būtų smalsus ir norėtų sužinoti daugiau. One of our children was very interested in birds for a while. Vienas iš mano vaikų domėjosi paukščiais tam tikrą laiką. And my husband got up really early one day and they went on a special walk to hear the dawn chorus and the birds singing in the morning. Ir mano vyras padarė vieną rytą, padarė ypatingą kelionę. Jie pasivaikščiojo ten, kur paukščiai čiulba. So when children are curious, be curious with them and learn together. Kai vaikai yra smalsus, būkite smalsus kartu su vaikais, nes vaikai taip geriau išmoksta. Because they will enjoy being curious much more when you're there with them. Jiems iš tikrųjų patinka būti smalsiems, jiems patinka daug daugiau, negu mes galvojame. So love of learning is a little similar. Meilė mokslui, meilė mokymuisi, truputėlį panašu į smalsumą. And we have to help our children see that we're learning all through our lives as well. Mes turime padėti vaikams suprasti, kad mes taip pat mokomės visą gyvenimą. And when we're excited about sharing with them what we're learning, kai mes džiaugiamės, kad galime dalintis su vaikais tai, ką mes išmokstame, they want to learn too. Jie taip pat nori mokytis. And again, I think Solomon loved to learn. Manau, kad Saliamonui taip pat patiko mokytis. And when we can make learning fun for children, then they will actually learn better. Kai jūs sudarote tokias galimybės, kad vaikui yra smagu mokytis, vaikas išmoksta greičiau. In fact, when children laugh, then their brains open to learn more. Kai vaikui patinka mokytis, tada smegenys greičiau išmoksta. So what's the next one? Perspective. Gebėjimas matyti plačiau, kita charakterių stiprybė. Who in the Bible was able to understand the bigger picture? Gebėjimas matyti didesnį paveikslą Biblijoje. Well, certainly Jesus, he understood his part in the bigger picture of what God was doing. Jėzus matė didesnį, sugebėjo išvelgti didesnį, matyti didesnį paveikslą. I'm just muting some people that are making some noise here. Kažkas kelia triukšmą. So I Ar think galėtumėte išjungti mikrofonus? there we go. I think we've muted them now. Aš manau, kad dabar gerai. It's good for us to help children see the bigger picture of what's happening too. Labai svarbu vaikams padėti pamatyti tą didesnį paveikslą, kas vyksta, kas atsitinka. Help them to understand a little bit about what's happening in the world and how their small part fits into something bigger. Padėti vaikams suprasti, kas vyksta pasaulyje, didžiame paveiksle, kad tai, ką vaikas mąsto,
tas maža jo dalis telpa į didelį paveikslą. For example, you can help your children to see that when they are kind, they are doing something amazing. Padėkime vaikams suprasti, tuomet, kai jie yra malonūs, kad jie prisideda, kad jie daro nuostabų dalyką. Because every time they are kind, they are showing the world a bit more about what God is like. Kai vaikai yra malonūs, kai jie elgiasi maloniai, jie pasauliui parodo, koks yra Dievas. And so each of us are like a part of a jigsaw in the amazing picture of God. Kiekvienas iš mūsų esame dėlionės dalis. Mes visi kartu dėliojame ir parodome pasauliui, koks yra Dievas. So they can understand that this little thing they do is really important in a bigger picture. Kad vaikai suprastų, kad šitas mažas dalykas, ką jie daro, prisideda prie didelio paveikslo. The next list of character strengths are courage. Kita charakterio stiprybė yra drąsa. I'm not so good at courage. Aš nesu drąsi. Because this picture here of climbing a mountain would scare me a lot. Šitą nuotrauką, kurią jūs matote, kai žmogus kopia į kalną, man tai būtų baisu. I think they are doing a sport called via ferrata. Via ferrata? Via ferrata. It's Italian for by metal or something. Čia tai, ką jie daro, via ferrata itališkai. And the people hook themselves onto metal wires and climb up the mountain in ways you can't normally go. Žmonės, jie prisitvirtina prie metalinio lyno ir taip jie kopia į kalnus. And I don't like even being 1 meter off the ground. Aš nepakopčiau nei vieno metro. And I think I told you that there is times when even going down the escalator, the moving staircase, makes me a little afraid. Aš jums jau prieš tai pasakoju, dalinausi, kaip man buvo baisu važiuoti judančiais laiptais. But perhaps I can be better at persevering. Bet galbūt man geriau sekasi su atsparumu arba ištverme. Or being honest, or being enthusiastic. Arba būti sąžiningai. So maybe Turėti entuziazmą. it's good for me to see those things are courage too. Man yra lengviau žvelgti į tuos dalykus, kaip ištvermė, sąžiningumas, entuziazmas, kaip drąsa. So, I wonder who was brave in the Bible. Aš manau, kad jis buvo drąsus šventajam rašte. I think David was brave and Joshua was brave and Moses was brave. Jozuė buvo drąsus, Dovydas buvo drąsus. And we can encourage some bravery in our children gently. Švelniai galime vaikuose padrąsinti drąsumą. Because we don't want to put them in danger. Mes nenorime, kad jie atsidurtų pavojuje. But we can help them with wherever they're a bit afraid to encourage them and help them to be a little less afraid. Mes galime vaikuose padrąsinti tai, kas vaikus baugina arba tai, kas nėra drąsu. Mes galime juos padrąsinti, kad jie žengtų vieną žingsnį ir kad jie taptų drąsesni. To go to the scary places with them. Keliaukime į vietas, kurios baugina, kurios gąsdina vaikus. So when they have to do something that scares them a bit, we can be with them and love them and care for them. Kai vaikams kažkas yra, galbūt kažkas juos baugina, jie kažką daro ir jiems tai sukelia baimę, mes galime padėti, būti kartu su jais ir padėti jiems tapti drąsesniais. Love helps us to be strong. Meilė padeda tapti stipriems.
And they can remember that God is always with them there. Ir priminkime vaikams, kad Dievas yra visuomet šalia, kad padėtų. He is always at their side when they're feeling a bit scared to help them feel stronger. Dievas yra visada šalia, kai jie jaučiasi truputėlį išsigandę, Dievas yra visada šalia, kad padėtų. Here's another scary picture for me who doesn't like heights. Čia kita nuotrauka, kuri baugina mane, man nepatinka aukštis. A perseverance is important, keeping on doing something even when it's hard. Ištvermė yra svarbi, daryti tai, kas yra sunku, bet vis tiek daryti. And there are many Bible characters who really persevered. Biblijoje yra daug veikėjų, kurie ištvėrė. And the reason I'm sharing these Bible characters is that you can often use those stories to teach children about character. Jūs galite panaudoti tas istorijas, kurios yra užrašytos Biblijoje, kad jūs išmokytumėte savo vaikus. Because you can say, let's go to the Bible and find out about people who persevered there. Mes galime pasakyti vaikams, keliaukime ir paskaitykime istorijas iš Biblijos, kurie buvo ištvermingi. And let's see what happened in the end. Ir pažiūrėkime, kuo visa tai baigėsi, kokia pabaiga. Jie buvo ištvermingi per situacijas, per tas istorijas ir kokia buvo pabaiga. So Noah persevered and Moses persevered. Nojus buvo ištvermingas, Mozė buvo ištvermingas. Job persevered. Jokūbas ištvėrė. They went through very long and difficult experiences. Jie patyrė ilgus sunkumus, ėjo per didelius sunkumus. And they trusted God and they kept on going. Jie pasitikėjo Dievu ir toliau ištvėrė. And good things happen in the end. Ir pabaigoje geri dalykai atsitiko. And they will for us too, even if the end is in eternity somewhere. Tas pats yra su mumis, jei net mūsų pabaiga būtų amžinybėje. So we can help our children by encouraging them to practice their music or something that's difficult. Mes galime padrasinti savo vaikus, kas jiems yra sunku, pavyzdžiui, išmokti groti, kad jie vaikai, kad jie ištvertų. And encourage their effort, not the final result. Praise them or encourage them for working at something hard. Padrasinkime vaikus, jų pastangas, jų įdėtas pastangas. Ne kalbėkime apie jau gautus rezultatus, bet apie tas pastangas, padrasinkime juos, kai jie įdeda pastangas ir mokosi. So rather than saying, oh, that was a beautiful piece of music you played. Vietoj to, kad pasakytum, tu nuostabiai pagrojai. You can say, I really liked how much you practiced to get that piece just right. Jūs galite pasakyti, man patiko, aš džiaugiuosi, kiek tu įdėjai pastangų, kad išmoktum pagroti šitą muziką, šitą kūrinį. Then you are encouraging their hard work. Tuomet, taip sakydami, jūs tuomet padrasinsite jų pastangas, jų sunkų darbą. So honesty is speaking the truth in love. Sąžiningumas tai kalbėjimas tiesą su meile. And the love part is very important. Meilės dalis yra labai svarbi. And I think the prophets were honest. Aš manau, kad pranašai buvo sąžiningi. You know, they had to speak some hard truths and not always in love. Kartais jie turėdavo pasakyti tiesą, ne visuomet su meile. But they spoke those truths because ultimately they loved and they wanted to help people do better. Jie kalbėjo tiesą
todėl, kad jie mylėjo žmonės ir jie norėjo, kad žmonėms sektųsi geriau. And we can nurture honesty in our children. Mes galime ugdyti, mes galime padėti vaikams išsiugdyti sąžiningumą. So one thing to remember is, do not punish your children for telling the truth. Nebauskime savo vaikų dėl to, kad jie sako tiesą. Even if they've done something wrong, if they tell you the truth, say, thank you so much for telling me the truth. Jeigu jie padaro kažką ne taip ir jie jums prisipažįsta, pasako jums tiesą, pasakykite jiems, ačiū, kad tu pasakei tiesą. I know that took a lot of courage. Aš žinau, kad vaikui tai reikia didelės drąsos. And it was a good choice to tell me the truth. Ir jis padarė teisingą pasirinkimą, pasakydamas tiesą. I know that we have a big problem to fix now, but we can do it together. Aš žinau, kad tai bus dabar didelė problema ištaisyti tai, bet mes padarysime kartu. Because you know, if you punish a child for telling the truth, you teach them to lie. Jeigu jūs baudžiate vaiką vien dėl to, kad jis pasakė jums tiesą, jūs mokote vaiką meluoti. And then there's enthusiasm. Entuziazmas. I would never have thought that enthusiasm was a character strength. Aš niekada negalvojau, kad entuziazmas yra drąsos savybė. Until you try to work with a child who is not enthusiastic. Iki to momento, kai nepradedi dirbti su vaiku, kuris neturi entuziazmo. Or an adult for that matter as well. Arba suaugęs. When you have to do something with someone who doesn't want to do it, it's really discouraging. Kai tu nori kažką padaryti, o kitas žmogus nenori padaryti, tai nusivylimas. So Peter was enthusiastic. Petras turėjo entuziazmo. Not always in a good way. Ne visuomet gerais būdais. You know, he chops off ears. Jam reikėjo laiko. He jumps overboard into the water. Jis šoko iš valties į vandenį. But Jesus says, I can work with your energy, your enthusiasm. Bet Jėzus jam pasakė, aš galiu padirbėti su tavo energija, su tavo entuziazmu. Let's work on this together. Padarykime tai kartu, padirbėkime tai kartu. And one day, Peter's enthusiasm helps him to evangelize thousands of people. Ir vieną dieną Petro entuziazmas padėjo paskelbti evangeliją tūkstančiams žmonių. So how can we encourage children's enthusiasm? Kaip mes galime padrasinti vaikuose entuziazmą? It might sound funny, but they're really encouraged when we're enthusiastic. Galbūt tai skambės juokinga, bet vaikus padrasina tuomet, kai mes turime entuziazmą. If you help them tidy their bedroom and you're enthusiastic and fun about it, they will be more enthusiastic about it. Jeigu jūs norite, kad vaikas sutvarkytų savo miegamąjį, jūs parodykite entuziazmą, jūs padarykite tą tvarkymą smagų. If I vacuum the house and I go, oh, I hate vacuuming, it's boring, I don't like doing this. Jeigu aš siurbliuoju savo namus ir pasakau, o, tai nuobodu, tai sunku. And then you ask your child to do the vacuuming. Ir tuomet jūs paprašote, kad vaikas išsiurbliuotų namus. Don't expect them to be enthusiastic either. Nesitikėkite, kad jis tai darys su entuziazmu. But if you say, hey, I love vacuuming, it's so much fun. Jeigu jūs pasakysite, o, man patinka siurbliuoti. I love to see how many bits I can pick up off the floor. Ir jūs galite pasakyti, o, kiek aš
šiukšlių, dulkių galiu surinkti nuo grindų and make it a really fun game for myself. ir aš iš to padarysiu smagų žaidimą. I go, oh, can I have a go? Ir tuomet vaikas gali paprašyti, ar aš galiu tai padaryti. So our enthusiasm can be infectious to them. Mūsų entuziazmas gali paveikti, padrasinti juos. Then we have the humanity character strengths. Toliau mes kalbėsime apie charakterių stiprybę, žmogiškumas, Kindness, social intelligence, and love. malonumas, socialinis intelektas, meilė. And kindness is one of the most important character strengths. Malonumas yra vienas iš svarbiausių charakterių bruožų. Because Stiprybių. when we are kind, it encompasses many of the other strengths too. Kai mes esame malonūs, tai apjungia kitas daugelį mūsų charakterių stiprybių. And who in the Bible was kind? Ir Biblijoje yra aprašytas malonumas. Mary and Martha were kind and invited. Marija ir Morta buvo malonios. And Dorcas was kind when she made clothes. Tabitha, Dorcas, she made clothes for others. Ir Dokarė buvo maloni moteris, kai ji gamino rūbos, siuvo rūbos kitiems. And the widow of Zarephath fed Elijah from her last meal. Našlė pagamino Elijui paskutinį kartą maistą. There are many kind people in the Bible. Biblijoje aprašyta daug malonių žmonių. And we can encourage our children to be kind by making it fun to be kind and good to be kind. Mes galime padrasinti vaikus būti maloniems, mes galime tai padaryti, kad jiems patiktų, išradingai, kad jiems patiktų. I grew up in a home where my mom was always doing kind things for other people. Aš augau namuose, kur mano mama visuomet darydavo kitiems malonius dalykus. And she would take me with her, even though I was quite small. Ji visuomet pasimdavo mane su savimi, nors aš buvau maža. Come with me, we're going to take baby clothes to the new baby. Jis sakydavo, einame su manim, aš noriu, mes pagaminsime kūdikiui, ką tik gimusiam kūdikiui rūbus. Or come with me, we're going to take some food to the family down the road. Einame su manim, mes nunešime maisto ten, tai šeimai. And I learned that kindness was fun. Aš išmokau, kad malonumas yra smagu. Daryti malonius dalykus yra smagu. Kindness made my mummy happy and the other people happy, and I was happy too. Malonumas padarydavo mano mamą laimingą, kitus žmonės laimingus ir man patiko tai. And so I learned the joy of kindness from my mum. Aš prisijungiau ir kartu su mama darydavau malonumą. And today it's one of the things that still brings me so much joy to be kind. Ir šiandien visą tai man suteikia džiaugsmo, būnant maloniu. So find things that your child can do, simple things they can do to be kind, and encourage them to do it. Suraskite paprastus dalykus, ką jūsų vaikas gali padaryti, kad jis būtų malonus. And this is similar, love. Meilė panašu į malonumą. So kindness is more experience in action and love more in relationship. Malonumas labiau patiriamas veiksmuose, meilė labiau patiriama santykiuose. But you can't really have kindness without love or love without kindness. Mes negalime būti malonus be meilės arba mylėti nebūnant maloniais. And so we can learn from Jesus how to love and to encourage our children to love others like Jesus. Mes galime išmokti iš Jėzaus, nes jis buvo malonus, ir išmokyti savo vaikus. Jesus was incredibly socially intelligent. Jėzus buvo socialiai, buvo
turėjo socialinį intelektą, He knew exactly what to say and how to treat people well. jis žinojo, ką tiksliai pasakyti ir kaip elgtis su žmonėmis. He looked out for people who were lonely and tried to include them in his group and ministry. Jis pastebėdavo žmonės, kurie yra vieniši ir juos pasistengdavo įtraukti. His heart was full of compassion, so he could feel how other people were feeling. Jo širdis buvo pilna gailestingumo, jis galėjo pajausti, ką kiti žmonės jaučia. And when we help our children to be good friends, then they have social intelligence. Padėkime savo vaikams būti gerais draugais, tuomet jie išsiugdys socialinį intelektą. And then we have the justice strengths. Teisingumas, kita charakterių stiprybė. They bring about good in the world and in teams and communities. Teisingumas sukuria gerumą bendruomenėse, visuomenėje. And social responsibility is about helping people who are struggling around us. Socialinė atsakomybė tai yra padėti žmonėms, kurie turi problemų aplinkui mus. And it can be helping our children to understand the needs of refugees. Padėkime vaikams suprasti reikmes tų žmonių, kurie yra pabėgėlių žmonių reikmes. And perhaps sharing some of their toys with the children. Išmokykime juos dalintis savo žaislais su kitais. So you can get them to imagine what it's like to run away from your country and you can't take very much and what you might need. Jūs galite išmokyti vaikus, ką reiškia pabėgti iš savo šalies ir pasimti tik keletą daiktų ir išmokyti vaikus dalintis savo žaislais su kitais. And then ask your children, what do you think we could do to help them? And then do it. Ir tuomet jūs galite paklausti savo vaikų, ką mes galėtumėm dėl jų padaryti. Ir po to padarykime tai. It's good to know how to be a good team member. Labai svarbu išmokti komandinio darbo. And we see good teamwork in the Bible amongst Jesus and his disciples. Mes matome gerą komandinį darbą šventajame rašte, Jėzus ir jo mokiniai, Feeding the 5,000. kurie pamaitino 5,000, Noah and his family building the ark. Noja ir jo šeima statė arką, And the people who rebuilt the walls of Jerusalem after the exile. ir žmonės, kurie atstatė Jeruzalės sieną. And we can help children learn to be good team members by playing team sports. Mes galime išmokyti vaikus komandinio darbo, įtraukdami juos į komandinius žaidimus, Working together on a special project or even just making dinner together. Įtraukti vaikus atliekant tam tikrą projektą arba pakviesti vaikus kartu gaminti valgyti. And helping them to understand that it's not about winning on their own, but helping the whole team do something well. Padėkime vaikams suprasti, kad yra geriau nelaimėti vienam, bet laimėti kaip komanda kartu. Fairness is important. Sąžiningumas yra svarbu. So when children can treat each other fairly, that's amazing. Kai vaikai gali vienas su kitu elgtis sąžiningai, yra nuostabu. It's quite hard for young children to treat each other fairly. Yra nelengva jauniems vaikams sąžiningai elgtis vienas su kitu. Because it needs quite a deep understanding about each person's needs. Kadangi yra gilus supratimas apie kiekvieno vaiko reikmes, But we can start to help them learn how to treat each other fairly in their games and in their lives. išmokykime savo vaikus, kaip elgtis sąžiningai elgtis žaidimuose ir gyvenime, Like sharing out their treats, kaip dalymasis, taking turns, paskui perleisti vienas kitam and being able to lose happily.
Ir išmokykime vaikus pralaimėti sėkmingai, laimingai. And to win humbly. Ir laimėti pasižeminusiai. We can even start to build leadership in our children. Mes galime išmokyti vaikus vadovavimo. Think about some of the good leaders in the Bible and what their character strengths were. Pamąstykime apie tuos žmonės, kurie buvo geri vadovai šventajame rašte. And we can even start to develop leadership in quite small children. Mes galime išmokyti net ir labai mažus vaikus vadovavimo. Maybe they could lead out in worship at home. Galbūt namuose, kai vyksta pamaldas, jie gali vesti pamaldas. Or maybe they could lead out in a small walk around a park. Galbūt jie gali organizuoti mažą žygį aplink parką. Or maybe they have a creative idea and we all help them to put that idea into action. Galbūt jie turi kokią nors gerą mintį ir kiti galėtų tam vaikui padėti įgyvendinti tą mintį. And they learn to share their ideas with others and give people instructions how to follow them. Jie dalyjasi savo idėjomis su kitais žmonėmis ir duoda nurodymus, kaip įgyvendinti tas mintis, idėjas. And then we have the temperance character strengths. Toliau charakterio stiprybė yra susivaldymas. These are quite unusual, really. Iš tikrųjų, tai neįprasta. I wouldn't think of them as temperance in my language. Aš negaliu pamastyti apie susivaldymą mano gimtojoje kalboje. Particularly things like forgiveness and humility. Ypatingai prie susivaldymo eina tokie dalykai kaip atleidimas, nusižeminimas. But they're all about not wanting everything for yourself. Tai reiškia nenorėjimas savo dalykų. To be able to give to others, to share things evenly, to be controlled. Pasidalinti su kitais. So we can help our children to learn how to forgive others. Mes galime išmokti padėti vaikams atleisti kitiems. You can look at some good examples of forgiveness in the Bible or the parables about forgiveness. Mes galime pažvelgti į gerus pavyzdžius šventajame rašte arba palyginimus apie atleidimą. And support them in forgiving each other by listening to how they've hurt another person and wanting to put things right. Padrasykime juos vaikus, kai jie įskaudina vienas kitą, kad jie atleistų vienas kitam, susitaikytų. And being willing to give joy to another person by giving them forgiveness. Ir tegu vaikai išmoksta suteikti džiaugsmą kitam, kai jie atleidžia. Then there's humility. Toliau nusižeminimas. I wonder who in the Bible was humble. Kas buvo Biblijoje nusižeminę? Well, Jesus was humble when he bent down and washed the feet of the disciples. Jėzus nusižemino, kai jis atsiklaupė ir pradėjo plauti mokiniams kojas. And Jesus could be humble because he was secure in his identity as a child of God. Jėzus buvo nusižeminęs todėl, kad jo tapatybė buvo Dieve. Jis žinojo, kad jis yra Dievo sūnus. And the more our children have this quiet confidence that they are loved and cherished and God loves them too. Kai vaikai turi tą supratimą, kad jie yra mylimi, kad jais yra džiaugiamasi, kad Dievas taip pat juos myli. Then the easier it is for them to choose to be humble. Tuomet jiems yra lengviau pasirinkti nusižeminti. Because they're not trying to be somebody big to feel good. Jiems tuomet nereikia stengtis būti kažkuo dideliu. They know that you can feel good by being humble and serving others too.
jie gali žinoti, kad jie gali jaustis gerai, kada tu esi nusižeminęs ir tarnauji kitiems. And then we have wisdom. Išmintis. So wisdom, as I think I might have done this one before. Which character was wise? We have Solomon. Saliamonas buvo išmintingas. And how do we encourage children to be wise? Kaip mes galime padrąsinti vaikus būti išmintingais? Sometimes we need to help them stop and think, if you do this, what else might happen? Kartais mums reikia išmokyti vaikus sustoti ir pamastyti, jeigu mes taip pasielgsime, kas atsitiks? And that way they can learn some wisdom and make some better choices without making mistakes so often. Vaikai tuomet gali pasirinkti išmintį ir padaryti mažiau klaidų. I quite like this one, caution. Man patinka atsargumas. Because I think, you could be really courageous and do something stupid. Mes galime būti labai drąsūs ir pasielgti kvailai. But you need to be cautious. Mums reikia būti atsargiems. And I'm more comfortable being cautious than courageous, so I like this one. Man labiau, aš jaučiuosi geriau, kai aš esu atsargi, nei drąsi. And I wonder who in the Bible was cautious. Kas buvo Biblijoje atsargūs žmonės? And I think some of the prophets were cautious. Kai kurie pranašai buvo atsargūs. And Thomas was cautious. I'm not sure I can believe in Jesus' resurrection till I see him. Tomas buvo atsargus. Jis sako, aš patikėsiu tuomet, kai pamatysiu. Jėzaus prisikėlimo patikėsiu tuomet, kai jį pamatysiu. But sometimes cautious can cause a problem, like it meant that the children of Israel wandered in the desert for many more years. Kartais atsargumas gali sukelti mums bėdų. Pamenate, kai Izraelio tauta 40 metų klajojo po dykumą. So it needs to have a balance with wisdom and faith and courage. Turi būti ir tikėjimas, ir drąsa, ir išmintis. And it's important to instill in children a sense of caution. Svarbu išugdyti vaikuose atsargumą. To help them to stay safe. Kad jie būtų saugus. So where can you be courageous and where do you need to be more cautious? Kur jie gali būti drąsūs, o kur jie gali būti atsargus. And help them to be wise and not to believe everything everyone tells them. Išmokinkite vaikus būti išmintingais ir netikėti viskuo, ką sako kiti. Oh, now there's self-control. Savikontrolė. Who was self-control in the Bible? Kas turėjo savikontrolę arba susivaldymą šventajam rašte? Well, John the Baptist was, I think. Aš manau, kad Jonas Krikštytojas. He lived in the desert and he didn't eat a very varied diet. Jis gyveno dykumoje ir jis laikėsi labai griežtos mitybos. And Daniel's friends were self-controlled. They didn't just eat the king's food, they chose to eat wiser. Danieliaus draugai susivaldė, jie pasirinko išmintingai nevalgyti nuo karaliaus stalo maisto. And we can help our children to be self-controlled. It's difficult for them. Mes galime išmokyti vaikus susivaldymo, nes jiems yra sunku. It's difficult for us too at times. Mums taip pat kartais sunku. And there's a special experiment called the Marshmallow Test. Ir ypatingas eksperimentas, kuris buvo atliktas su Marshmallow Testas. And you give a child one treat or put it on the table in front of them, one treat. Eksperimentas buvo atliktas taip. Lietuviškai marshmallows tai zefyras. Zefyras buvo padedamas prieš juos, vienas. And you tell the child you can have one treat now
or 2 if you can wait for an hour. Ir buvo pasakyta vaikams, jeigu jūs palauksite, jūs gausite antrą zefyrą. So in this experiment, they reward children for waiting longer. Tame eksperimente vaikai buvo apdovanoti, atlyginta tiems vaikams, kurie palaukė ilgiau. Or you go shopping and your child wants to buy something. Pavyzdžiui, jūs keliaujate į parduotuvę ir vaikas nori, kad kažką jam nupirktumėte. And they want to buy it now. Ir jie nori, kad dabar jūs nupirktumėte. And so what you can do with slightly older children, not just really little ones, Ir ką jūs galite išmokyti truputį vyresnių vaikų, ne pačius mažiausius. we'll say, we'll write this on a calendar in 1 month's time. Jūs galite jiems pasakyti, kad jūs nupirksite lygiai po mėnesį. And if you still want it in 1 month's time, then we can think about it. Ir jeigu tu po mėnesio vis dar norėsi, mes pagalvosime apie tai. And in the meantime, if you find something else you want, Bet per tą mėnesį, jeigu tu surasi kažką, kas tau patiks labiau, we can rub out the first thing if you want the second thing more. mes galime tuomet to pirmo daiktų, kurį tu norėjai nepirkti, bet nupirkti tą antrą. And we can put the new thing in the calendar in 1 month's time to see if you still want it. Ir mes vėl galime mėnesį laiko išbandyti, ar tu vis dar norėsi to daikto. We can also teach them self-control when we don't buy things for our needs immediately and we wait and save up. Mes galime išmokyti vaiką susivaldyti savo pavyzdžių. Pavyzdžiui, kai mes norime kažkokį nusipirkti daiktą, mes neperkame jo iš karto, bet tiesiog palaukime kantriai, kol susitaupysime. Then we have what they call transcendent character strengths. Toliau mes kalbėsime apie charakterio savybės skaidrumą, Appreciating beauty. Grožių įvertinimas. And like all of these character strengths, we see them in God. Visas tas charakterio stiprybės mes atrandame pas Dievą. And I am so glad that appreciating beauty is a character strength. Ir aš džiaugiuosi, kad grožių įvertinimas yra charakterio stiprybė. Because God has filled this world with so many beautiful things. Kadangi Dievas sukūrė tokius nuostabius dalykus. To bring us joy. Tam, kad pradžiugintų mus. And can you imagine what the world would look like if God didn't care about beautiful things? Įsivaizduokite, koks būtų pasaulis, jeigu Dievui nerūpėtų grožis. So take children into nature and help them to slow down and look at it well. Pakvieskite vaikus į gamtą. Padėkite jiems sustoti ir pastebėti. To look at the details. Pažvelgti į detalės. The incredible way God has made things. Pastebėti tuos nuostabius būdus, kaip Dievas sukūrė. Maybe they could take pictures of things they find beautiful on your phone. Galbūt vaikai gali nufotografuoti jūsų telefonų tuos nuostabius dalykus, ką jie pastebi. Or they can look at different flowers and thank God for what is best special about each one. Galbūt vaikai gali pastebėti nuostabias gėles, skirtingas gėles ir padėkoti Dievui už jo kūrybą. Gratitude is an important character strength that brings joy and lowers anxiety. Dėkingumas yra svarbi charakterio savybė, kuri suteikia džiaugsmo ir sumažina nerimą. And the more often children say thank you to God for things and thank you to other people for things, the happier they will be. Kuo labiau vaikai dėkoja Dievui ir kuo labiau vaikai dėkoja kitiems, tuo jie yra laimingesni. So help them to write thank you cards or a thank you letter to God or list everything they're thankful for. Išmokykite vaikus parašyti padėkos laišką Dievui, padėkos žinutės arba sudaryti sąrašą, už ką jie norėtų padėkoti. Help children to feel optimistic and hopeful about their lives.
Padėkite vaikams turėti viltį ir optimizmą gyvenimui. So speak positively about them and look for hope in their lives. Išmokykite juos kalbėti pozityviai ir matyti viltį gyvenime. Speak optimistically about them. Kalbėkite su optimizmu apie vaikus. Don't say things like, oh, you'll never do anything good. Nesakykite vaikams, tu niekada nieko gero nepadarai. Say you have amazing skills, work on them. You can do something amazing with your life. Jūs galite pasakyti vaikams, tu turi nuostabius sugebėjimus, padirbėk, tu gyvenime gali padaryti nuostabius dalykus. I can see that you have some strengths in this area. Aš matau, kad tu turi stiprybės toje srityje. I believe in you. Aš tikiu tavimi. And have things that they can look forward to in their lives that give them hope. Suraskite dalykus jų gyvenime, kas teiktų jiems viltį. And weave laughter and humor into their lives. Išmokykite vaikus humoro jų gyvenimuose. In our family, every time we met for dinner in the evening, we would share the funny stories of our day. Mūsų šeimoje buvo taip, kai mes susirinkdavom vakare prie stalo, mes dalindavomės vienas su kitu linksmomis istorijomis. And so we were always looking out for something funny to share together. Mes visada ieškodavome smagių dalykų, kad galėtumėm pasidalinti vienas su kitu. And we would laugh together. Mes juokdavomės kartu. And the children learned to have a really positive, healthy sense of humor. Ir vaikai išmoksta, kaip turėti teigiamą humoro jausmą. And good humor and laughter can help us through so many challenges in life. Humoras ir linksma širdis padeda išgyventi didelius sunkumus gyvenime. Laughter is good for our health and it helps children to learn. Juokas yra geras dalykas mūsų gyvenimuose ir išmokykime vaikus juoktis. And it gives them joyful relationships. Juokas padeda vaikams turėti džiaugsmingus santykius. And then we have spirituality, which is valued in every single society. Tuomet yra dvasiškumas. It might look different in different places around the world. Galbūt skirtingose pasaulio šalyse, skirtingose pasaulio vietose tai atrodo skirtingai. But one of the key things for nurturing spirituality in children is to help them fall in love with God. Vienas iš pagrindinių dalykų, kaip išmokyti vaikus dvasiškumo, tai padėkime savo vaikams įsimylėti Dievą. So help them fall in love with God and know how much He loves them. Ir padėkime vaikams suprasti, kaip labai Dievas juos myli. And then they'll want to spend time with Him and talk to Him and learn about Him. Kad jie išmoktų praleisti laiką su juo, kad jie išmoktų mokytis iš jo. So the more of these character strengths we have, the more resilient we are in difficulty. Kuo daugiau charakterių stiprybių mes turime, tuo labiau mes gyvenime esame atsparūs. Imagine each character strength is like a thin stick. Įsivaizduokite, kad kiekviena charakterių stiprybė tarsi būtų tvora. If you just have one, you can easily break. Jeigu mes turime tik vieną, mes galime lengvai ją sulaužyti. But if you have a lot together, then they become strong and unbreakable. Jeigu mes visas charakterių savybės turime visas kartu, tuomet mes esame stiprus. So I'd like you to think about what are your character strengths? Įdomu, kokios yra jūsų charakterių stiprybės. Here is the long list. Čia yra ilgas sąrašas. You could take a picture of it if you like. Jeigu jums patinka, jūs galite nusifotografuoti tą skaidrę. And by the end of this evening, I want you to name
3 things that you think are your main character strengths. Ir šito vakaro susitikimo pabaigoje aš noriu, kad jūs išvardintumėte mažiausiai 3 dalykus, 3 stipriausias jūsų charakterio pusės. And if you're a bit shy or you don't know what your character strengths are, Jeigu jūs truputėlį esate nedrąsus ir nežinote, kokios yra jūsų charakterių stiprybės, give the list to someone who loves you. pasidalinkite tuo sąrašu su tuo žmogumi, kuris jūs myli. And say, what do you think describes me best? Ir tada paklauskite, pasidalinkite tuos čia išvardintų sąrašų ir tada paklauskite, o kokia charakterio stiprybė man labiausiai tinka. And I wonder which ones you want to grow. Įdomu, kokioje charakterio stiprybėje aš galėčiau augti. Because we grow these all through our lives. I am still growing these at my age of 60. Mes visi stipriname savo charakterių stiprybės per visą gyvenimą. Aš taip pat auginu, aš taip pat stiprinu, nors man jau yra 60. You know, many years ago, I made something very simple. Prieš daugelį metų aš padariau kažkokį labai paprastą dalyką. I was about 6 and I made something at school. I can't even remember what it was. Man buvo 6 metukai ir aš kažką padariau, aš dabar nebeatsimenu tiksliai. It might have been a model bird and I tried to make its wings flap. Galbūt tai buvo paukštis, kurį aš padariau ir jam reikėjo pridėti sparnus. And someone said to me, Karen, that's so creative. Ir kažkas man pasakė, Karen, tai kūrybiška. And I thought, oh, what's that mean? Ir aš tuomet pagalvojau, ką tai reiškia? You do something a bit different to everybody else. Tu darai kažką truputėlį kitaip negu kiti. And I thought, I like that. Ir aš pagalvojau, man tai patinka. The next time I did something, I thought, how can I make this a little different to what everyone else is doing? Kitą kartą, kai aš kažką dariau, aš pamąsčiau, kaip aš galėčiau padaryti truputėlį kitaip, negu kiti žmonės daro. And I liked to write, even though I was only 6 or 7. Man patinka rašyti, nors man tuomet buvo 6-7 metai. And I would think, how can I make my writing more creative too? Ir aš pagalvoju, kaip padaryti, kad mano rašymas būtų kūrybingas. And now I have written about 6 or 7 books about creativity. Aš dabar esu parašiusi 6 ar 7 knygas apie kūrybiškumą. But I might never have discovered that I was creative if someone hadn't said it when I was 6. Aš niekuomet nebūčiau atradusi savo kūrybiškumo, jeigu man nebūtų kas nors pasakęs, kai man buvo 6 metukai. Our words are so powerful to shape a child's character. Žodžiai yra galingi, mūsų žodžiai yra galingi tam, kad mes suformuotumėm vaiko charakterį. And that's why we need to understand all these different character strengths. Štai kodėl mums reikia suprasti skirtingas charakterių stiprybės. Because when we have this list in our head, we know what we're looking for. Kai mes visą šitą sąrašą turime savo galvoje, mes žinome, ko mes ieškome. And we can tell a child, you were doing this and that was a good choice. Ir mes tuomet vaikui galime pasakyti, tu darai tą ir tai yra geras pasirinkimas. That was really good teamwork you showed. Tu parodai gerą komandinį darbą. You really persevered to learn how to do that math problem. Tu tikrai dirbai atkakliai tam, kad įveiktum matematikos uždavinį. That's a good choice. Tai yra geras pasirinkimas. So then we can help them to choose a character strength they want to work on. Tuomet mes galime vaikams padėti pasirinkti, kokią charakterių stiprybę jie norėtų ugdyti. Let's have a look and think, what do you want to grow next? Pažvelkime, ką tu dabar nori auginti, ką tu nori dabar stiprinti.
I wonder how Jesus showed this character strength or other people in the Bible. Jėzus parodė savo charakterio stiprybės Biblijoje. Let's study and read and see what they did and what happened. Ir kiti žmonės parodė, pastudijuokime tas istorijas ir pažvelkime, kaip ten vyko, kas atsitiko. And let's think of all the different ways that you can practice the patience you want to develop. Atraskime daugybę įvairiausių būdų, kaip tu gali ugdyti, praktikuoti tą charakterio stiprybę. Because even doing a jigsaw can develop patience. Netgi dėliojant dėlionę galime išsiugdyti, išmokti kantrybės. Or working on a creative project. Arba darant kažkokį kūrybišką projektą. Or practicing skills for a sport or music. Arba ugdant kai kurias sporto šakas arba muziką. Or finding a fun way to spend the time when you're waiting in a boring queue. Atraskime smagius, kūrybingus būdus, kai mums reikia stovėti nuobodžioje eilėje. So explore all the different things that the child could enjoy learning about this character strength. Pagalvokime, atraskime įvairius skirtingus būdus, kaip vaikai galėtų ugdyti charakterio stiprybės. Or find stories of people and children today who are developing this skill and find out what happened to them. Paieškokime arba suraskime šių dienų vaikų istorijas, kuriuose aprašome, kaip jie išugdė arba ugdo charakterio stiprybės. You can practice the skill together as a family and have fun doing it. Mes galime mokytis charakterio stiprybių šeimoje ir tai padaryti tą mokymą linksmą. Or children could create little posters for your house to encourage each other to use this character strength. Vaikai gali sukurti mažus plakatus apie savo charakterio stiprybę ir tai padėti mokytis. So notice when a child is using their character strength. Pastebėkite, kai vaikas naudoja charakterio stiprybę. And bring attention to people who are doing it in their storybooks or on a movie or whatever. Atkreipkite dėmesį, kai kiti žmonės naudoja charakterio stiprybę. Ar tai būtų aprašoma knygoje, ar tai būtų filme. Who was the kindest person in that story and what happened to them? Kas buvo maloniausias žmogus toje istorijoje ir kas atsitiko? And then at the end of the day, ask your child, what character strength did you work on today? Tell me about a time you used one. Dienos pabaigoje paklauskite savo vaikų, kokią charakterio stiprybę šiandien tu naudojai, šiandien tu stiprinai ir mokysi. And maybe they will say, well, I was kind when I shared my lunch with my friend because they forgot theirs. Galbūt vaikas pasakys, aš buvau malonus, kadangi aš pasidalinau savo maistu su kitais vaikais, kurie pamiršo atsinešti šiandien. And you can say, that was very kind. That was a good choice. Ir jūs galite vaikams pasakyti, tai buvo gerai, tai buvo geras pasirinkimas. And do you know, I also saw you waiting patiently for something. Ir taip pat galite vaikams pasakyti, tu žinai, aš pastebėjau, kad tu kantriai laukiai. You didn't complain when we had to wait with your brother in the hospital. Tu nesiskundei, kai mums reikėjo laukti su tavo broliu ligoninėje. That was patience, and that's hard to do sometimes. Tai buvo kantrybė ir kartais yra sunku būti kantriu. And then the child goes to bed feeling good about their character. They did some good choices, made some good choices. Ir tuomet vaikas eina miegoti, jis jaučiasi gerai, nes jis padarė gerus sprendimus dėl savo charakterio. And when we have spotted them doing something good and we name it and tell them, that is so affirming and encouraging. Kai mes pastebime ir padrasiname vaikus, kai jie elgiasi
parodo savo charakterių stiprybę, tai vaikams didelis padrąsinimas ir patvirtinimas, pastiprinimas. I love this inspiration from Ellen G. White. Man patinka Elenos White įkvėpimas. Please, can you just read that, Gina? Aha. Kiekvienas mūsų veiksmas gyvenime turi įtakos charakterio formavimui. Geras charakteris yra daug brangesnis už pasaulio turtus ir jo formavimas yra pats kilniausias darbas. I think this is amazing that it's the most incredible work we can do. Aš manau, kad tai yra nuostabu, kad charakterio ugdymas yra pats kilniausias darbas. And I wonder who is around you that you could encourage their character in this way. Įdomu, kas yra jūsų šalia, kas yra šalia jūsų, kurį jūs galėtumėte padrastinti, formuoti charakterį. Because this is the most amazing work you can do. Nes tai yra pats kilniausias darbas, kurį jūs galite padaryti. Because you are shaping a character for eternity. Nes jūs formuojate charakterį amžinybei. And that's a beautiful piece of artwork that will last forever. Nes tai yra nuostabus meno kūrinys, kuris tęsis amžinai. And it will be a blessing today on this earth too. Ir taip pat bus palaima šiandien ant šitos žemės. So I want you to think of one thing you could do to nurture your own character. Pamąstykite apie vieną dalyką, ką jūs galėtumėte padaryti, kad jūs galėtumėte ugdyti savo charakterį. Just choose one and think, how can I do a little bit more of that this week? Pasirinkite vieną, pamąstykite, ką jūs šią savaitę galite padaryti dėl savo charakterio formavimo. And then think of a child or a young person and reach out to them and encourage their character in some way. Po to pamąstykite apie vieną vaiką ar jauną žmogų, kaip jūs galėtumėte padrasinti, kad jis galėtų formuoti savo charakterį. Even if it's just taking your phone and sending your teenager a message to say something good about them that you've noticed. Galbūt tai būtų paėmimas jūsų telefono ir išsiuntimas žinutės tam vaikui arba jaunam žmogui, padrasinant, pastebint jo charakterių stiprybės. Thank you. Ačiū. Let's pray. Pasimelskime. Father God, we want to praise you for your incredible character and your love. Dieve Tėve, mes norime šlovinti ir dėkoti dėl tavo nuostabio charakterio, kurį tu turi. Help us to focus on your amazing character and learn more about you. Išmokyk mus sutelkti dėmesį į tavo nuostabų charakterį ir daugiau išmokti apie tave. And then inspire us to grow more like you and to reach out and help others grow more like you. Išmokyk mus būti labiau panašiems į tave ir išmokyk mus pasiekti kitus. So that we can be a blessing here and now. Kad mes būtumėm palaima čia ir dabar. And bless for eternity. Ir būtumėm palaima amžinybei. In Jesus' name, amen. Jėzaus vardu. Amen. And here are a few websites and books that have ideas for building character, if you can read them. Čia yra naudingi šaltiniai, kuriais jūs galite pasinaudoti, kad daugiau išmoktumėte apie charakterio ugdymą. There is a lot of good information on the internet about character, and it's really good that people are interested in this. It's a good topic. Iš tikrųjų yra nemažai informacijos apie charakterį internete ir jūs galite, tai yra naudinga informacija ir jūs galite pasinaudoti. So I hope that you get excited about this and that you reach out and make a difference in people's lives.
Aš tikiu, kad tai padrąsino jūs ir kad jūs padarysite sprendimą, padaryti įtaką kitų žmonių gyvenimams. Because you might be able to change a life in the way someone changed mine by calling me creative. Galbūt jūs esate tas žmogus, kuris galite pakeisti kito žmogaus gyvenimą, taip kaip atsitiko su manimi, kai vienas žmogus pasakė man, kad aš esu kūrybinga. And that was one of the most amazing gifts anyone ever gave me. Tai buvo pati nuostabiausia dovana, kurią galėjo tas žmogus man padovanoti. So be an inspiration and inspire someone else to be more than they could imagine. Būkite įkvepiantis ir įkvėpkite kitus žmonės, net nežinodami, net nesuvokdami, kokį nuostabų dalyką jūs galite padaryti kitam žmogui. And thank you for listening this evening. Ir ačiū, kad klausėtės šį vakarą. God bless you. Te laimina jūs Dievas.